Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Ateitis priklauso tiems. Laida Ateitis priklauso tiems pristato daktaro Tado Koržinsko personalizuotos odontologijos klinika. Patirtis ir pripažinimas. Sveiki, mėly žinių radio klausytojai, su jumis Ignas Klėjus, čia laida Ateitis priklauso tiems, kaip ir kiekvieną savaitę kalbamės žinių radio eteryje apie mediciną, apie medicinos mokslą ir apskritai visą sveikatos mokslą, nagrinėjame įvairiausias temas. Šiandieną jį neišimtis, šiandien kalbėsime odontologinė tema. Iš tikrųjų, man asmeniška odontologija gana tolimas rytis, bet jinai yra labai įdomi, nes būtent su mūsų dantimis yra susiję įvairiausių dalykų, įvairiausių mitų ir apie juos, manau, verta pakalbėti plačiau, ypatingai su specialistais, kurie tai išmano. Ir šiandieną kalbėsime apie tai, kasgi bendro yra tarp dantų nusidėvėjimo ir galvos skausmo. Man atrodo, kad į šitą klausimą geriausiai galėtų atsakyti specialistas, kuris turi labai ilgą metę patirtį ir šiandieną pas mane laidoje lankosi medicinos mokslų daktaras, odontologas, estetinės rekonstrukcinės chirurgijos specialistas Tadas Koržinskas. Tai laba diena, Tadai, kaip jūs laikotės šiandieną? Sveiki, labai malonu, kad pakvietėt, puikiai laikausi. Tadai, kad esate šiaip specialistas, kuris dirbo ne tik Lietuvoje, dirbote Vokietijoje ir ten turbūt įgyta pagrindinė jūsų patirtis, bent jau kaip mokslo žmogaus, ar ne. Sakykite, kas jūs pastumėjo, kad vis dėlto savo karjerą tęsite Lietuvoje? Nes man atrodo, kad visi nori bėgti iš tos Lietuvos, na, su visa pagarba mūsų mylimai Lietuvai. Čia drįsiu paprieštarauti, aš matau visiškai priešingą judėjimą, tai yra grįžimą atgal į Lietuvą ir iš tiesų taip dalis jaunų specialistų, kurie nori įgyti galbūt kažkokį tai labiau funduotą išsilavinimą, jie kuriam laikui išvažiuoja, bet aš matau labai daug kolegų, kurie iš tiesų grįžta. Aš niekada nebuvau ekonominis migrantas, visada norėjau nuvažiuoti pasimokinti, pradžioj tik tai semestrui, paskui gavosi du, paskui gavosi, kad užbaigiau visas studijas Vokietijoje, tada porą rezidentūrų, doktorantūrą ir panašiai, ir ties kažkurio tai momentu atėjo tas laiko tarpas, kur tiesiog pagalvojau, na, dabar reikia apsispręsti, ar tu toliau savo ateitį sieji su viena šalim ar su kita šalim ir pamačiau iš tikrųjų, kad tai geras laikotarpis grįžti į Lietuvą. Tuo labiau, kad abu tėvai odontologai turi kliniką Klaipėdoje ir taip pat viskas ar susidėliojo. O iš kitos pusės Vokietijos aš pilnai nepalikau, vis dėlto ten yra dar pilna ryšių, tiek mokslinėse draugijose, tiek universitete dėstau ten, taip kad viena koja čia, viena koja ten. Ar Vokietijoje žmonių, tarkim, odontologinės problemos skiriasi nuo Lietuvos? Labai skiriasi jos? Ar jos yra visur panašios? Jeigu to būtumėt paklausęs manęs prieš 5-6 metus, tai aš būčiau pasakęs, kad taip labai didelis skirtumas yra, bet šiai dienai aš matau, kad Lietuvoje yra praėjusi labai didelė banga restauracijų, reiškia restauracinės odontologijos, dantų atstatymo ir dabar jau susiduriam po truputį su tų restauracijų nusidėvėjimu, kur jas reikia keisti ir tas būdinga, sakykime, Vokietijai, kadangi ten yra ligonių kasų sistema, ten tiek privati, tiek valstybinė yra nemažai apmokama už tas restauracijas, tai ten jų apimtis yra didelė, labai dažnis jų pakeitimo taipogi yra labai didelis. Na, o Lietuvoje tuo metu dar to nebuvo, bet šiai dienai aš matau irgi tokią tendenciją, deja turim per didelį kiekį odontologų Lietuvoje ir kartais, sakykime, per daug atliekamos terapijos, tai padaro tas abi šalis iš tikrųjų panašias su tom problemom, kurios yra tenai. Užsiimate privačią praktiką Vilniuje, Klaipėdoje ir jau ne vienerius metus, daug metų, gal esate susidūrę, aš manau, kad esate susidūrę su tais tokiais kiekvieno specialisto gyvenime egzistuojančiais pacientų mitais, kurie šiek tiek ir šypsina kelią. Kokie tai būtų dažniausiai su odontologiniam problemam susiję mitai? Galėtumėt kažką tais išskirti, kas jums dažniausiai sukelia tokią šypseną, bet jūs galite lengvai tai paneigti?
Na, iš tiesų yra labai daug mitų, kurie yra susiję su tuo, kaip skaudės, kaip tins, kaip bus blogai, kaip labai daug kainuos, kaip labai daug laiko užtruks ir panašiai, tai čia galėtum tikrai užpildyti visą dieną. Aš tengiuosi iš tikrųjų visą laiką kiekvieną problemą, su kuria pacientas ateina, nesvarbu, ant kiek jinai skambėtų keistai ar jokingai galbūt, netgi turint tam tikrą žinias, ją priimti ganėtinai rimtai ir na, negalim mes kiekvienas visose gyvenimo srityse viską išmanyti, bet iš tikrųjų čia visagalis internetas yra prisidėjęs prie to, kad pacientai su kiekvienais metais ateina vis labiau informuoti apie savo problemą, apie jo sprendimo būdus ir mums belieka tik tai kaip moderatoriui tiesiog nukreipti gydymą reikalingą kryptim. Supratau. Kalbėsime šiandien tokia pagrindinė, man atrodo, tema, kas bendro tarp dantų nusidėvėjimo ir galvos skausmo. Man atrodo, kad tai labai tokios tolimos sritys, kaip odontologui, man atrodo, kad tai labai susijusios sritys, bet paprastam žmogui tai gali atrodyti labai tolimos sritys. Visų pirma, gal reikėtų apibrėžti, kas yra tas dantų nusidėvėjimas, bent jau jūsų praktika, ką jūs laikote dantų nusidėvėjimu, kas tai yra? Na, dantų nusidėvėjimas mes galbūt pradėkim nuo to, kad mūsų dantys iš tikrųjų nėra sutverti tam, kad jie kontaktuotų vieni su kitais. Mes per dieną turime tik 6 minutės dantų kontakto, kai mes sukandame dantis tam, kad nurytume seilės. O kai mes valgome, sakykime, kramtome maistą, tarp dantų yra maistas ir jie į vienas į kitą nesitrina. Taigi dantų trinimasis vienas su kitu atsiranda tik tai tada, kai pas pacientą išsivysto taip vadinamas na, padidinto judrumo sindromas arba tiesiog padidintas judrumas, kuris dažniausiai susijęs su streso perdirbimu. To pasekoj yra nutrinamas išorinis danties sluoksnis, emalis, na, tiesiog prarandama danties apimties. Kas būtent skatina tą sindromo atsiradimą? Kokios priežastys, kokie veiksniai? Pagrindinis dalykas yra stresas. Mes šiai dienai žinom, kad iki 70% pasaulio žmonių naktį perdirbdami stresą turi padidintą judrumą. Tai nebūtinai tai yra, sakykim, griežimas su kastais dantim. Bet tai yra... būna ir griežimas, ar ne? Taip, tas būdingas naktinis griežimas yra, ne? Taip, mes turim ir dieninio griežimo, turim ir naktinio griežimo, bet dažniausias yra naktinis griežimas arba stiprus sukandimas dantų arba griežimas dantim, priklausomai vėlgi ten nuo sakandžio, nuo tam tikrų kitų veiksnių, bet pacientas gali ir kitaip turėti padidintą judrumą, jisai gali vartytis lovoje labai stipriai, jisai gali turėti tą vadinamą restless leg syndrome, tai yra nepailstančių kojų sindromą, tiesiog bėgimas lovoje, jisai gali, na, kaip mes sakom, somatizuoti savo stresą, tai yra kabutėse nuryti, kaip aš sakau, tą stresą ir jam gali išsivystyti, reiškia, skrandžio gleivinės pakitimai, tiesios žarnos pakitimai, kaip, kurie daina iki opaligės, sakykim, morbus kronus, kaip sakoma, autoimuninis, bet prie jo prisida ir streso išsivystymas. Tai tas naktinis, tarkim, man labai įdomus dalykas, naktinis grįžimas. Ar yra kažkokie tais išaiškinti mechanizmai, kai dėl ko būtent naktį grįžimą? Tai yra suprantu stresas, bet kaip viskas veikia? Pagrindinis dalykas tai yra streso perdirbimas. Mes žinom, kad stresas organizme iš tikrųjų pagamina tam tikrų hormonų. Ir tuo metu, kai mes bėgiojom paskui mamutus ar, sakykime, ir viduramžiais, kur dirbom sunku fizinį darbą, mes šitą stresą, kuris psichologinis stresas, kuris susikauptavo, turėdavom galimybės grinai fizinių darbų, poilsio ir darbo režimų atitinkamų, galėjom šitą stresą nulinti, sakykime, ar ne. Šiai dienai mes to nebeturim. Mes visą dieną sėdime prie kompiuterio, barškiname į klaviatūrą, stresą iš tikrųjų nuryjame į save, nes demonstruoti savo emocijas irgi yra nepriimta, mes turim būti išlaikytais ir panašiai. Ir tas susikaupęs stresas, tie stresiniai hormonai, jie niekur nedingsta. Jie turi naktį kažkokiu būdu išnykti ir tą, ką mes matom, tai yra atsiranda, tas yra padaroma to padidinto judrumo pagalba. Tai galima vadinti psichosomatiką visiškai? Na, ar tai psichosomatika, anksčiau būčiau jum pritaręs, nes anksčiau ir buvo šita būklė klasifikuojama kaip parafunkcija arba nenormali funkcija, o šiai dienai yra šnekama, kad kramtomasis organas, kuris yra principe
kelių organų sistemų toksai, nu, kaip kibernetinis reguliacinis ratas, tai yra dantis, dantų palaikomieji, reiškia, raiščiai, kaulas aplinkui, dantenos, centrinės nervų sistemos dalis, raumenys, jie visi susijungia tokį bendrą reguliacinį ratą, kuris paskui vadinasi, reiškia, stomatognatinė sistema, kraniomandibulinė sistema arba kramtomuoju organu, kas žmogui paprastam paprasčiau yra suprasti. Ir štai kramtomojo organo tie sutrikimai, kuriuos mes anksčiau sakydavom, jeigu žmogus griežia dantim, yra bruksistas, tai yra jau liga, tai ją reikia gydyti. Ir iš tiesų buvo pridaroma labai labai daug bereikalingo gydymo, nes buvo, nu, sakykime, 50-aisiais metais, 50-ieji, 60-ieji metai, Vokietijoje atsirado tokia nuomonė, kad dėl netaisyklingo sakandžio, taip, žmogus pradeda griežti dantim ir nusigraužia savo dantis, atsiranda visos kitos problemos, kaip raumenų įtampos, neaiškus galvos skausmai, ausyse, aužimas, garsai visokie, vestibulinio aparato sutrikimai ir panašiai, kas viskas tiesiogiai susiję su tuo. Tai šiai dienai mes žinom, kad mūsų kramtomasis organas iš tikrųjų yra pritaikytas būtent tam, kad nukrauti šitą stresą. Išskyrus tik tai tiek, kad mūsų dantis per silpni šitam reikalui yra ir jie, taip sakant, kenčia nuo to ir sumažėja jų aukštis, kas priveda vėliau prie dar daugiau problemų. Kalbame apie dantų nusidėvėjimą ir galvos skausmus. Jūs šiek tiek paminėjote, kaip tai yra susiję, bet kaip viskas veikia iš tikrųjų. Gerai, stresą mes patiriame, ar ne, tarkim, kaip pavyzdys, pradedam griežti dantimis, mūsų dantys nusidėvė. Taip. Kurioje vietoje čia atsiranda galvos skausmas? Galvos skausmas, iš tiesų, tas galvos skausmas, kuris yra susijęs su griežimu dantų, yra dėl padidinto raumenų tonuso. Mm-hmm. Reiškia, raumenų įtampa tam, kad griežti dantim, iš tikrųjų, jėgos, kurios atsiranda griežiant dantim, tam, kad nugriežti emalį, mes į vieną kvadratinį centimetrą galim išvystyti iki 40 kg jėgos. Tai padauginus ant viso mūsų, reiškia, dantų lanko, tai yra tikrai labai nemažas kiekis kilogramų, su kuriais mes sukandę galime, reiškia, naikinti savo tą emalį. Tam, kad tą pasiekti, mums reikalinga raumenų įtampa. Raumenys, kramtomieji raumenys, mes juos turime, reiškia, iš vieno ir prie žandikaulio, mes turime juos čia, reiškia, kurie yra iš abiejų galvos pusių, tai vadinami temporaliniai raumenys. Ir šitų raumenų įsitempimas labai dažnai yra skausmingas. Tas skausmingumas yra kaip apibūdinamas kaip veržiantis galvos skausmas, tiesiog kaip diržu užveržta galva. Labai dažnai jis yra sumaišomas su migreninio tipo skausmais, ypač kai, sakykime, raumenyse atsiranda tokie dalykai kaip trigeriniai taškai. Tai yra raumens vietos, kurios dėl per didelio įtempimo tam tikrų momentų tampa nebeveiklios, bet dėl to, kad mūsų visą veidą aprūpina principe jutimais, aprūpina tik tai vienas nervas, atsiranda tokių persikryžiavimus, sakykime, kad skausmas, kuris iš tikrųjų atsiradęs yra kažkokioje tai vienoje raumens vietoje, jisai įradijuoja, tai yra, taip, nu, pereina plinta į kitą vietą, plinta į kitą vietą ir staiga raumens skausmas, kramtomo raumens skausmas yra priimamas mūsų, suvokiamas mūsų kaip, sakykime, akies skausmas, galvos skausmas, ausies skausmas. Labai dažnas atvejis iš klinikinės praktikos, tai yra ateinantys pacientai, kuriem dėl dantų skausmo, pastovaus dantų skausmo ir ištraukiami vienas po kito dantis. Visa istorija prasideda taip, kad jis ateina pas stomatologą, jam skauda dantis. Stomatologas pasižiūri, nu, gal kažkokia maža plombytė ten yra, nu, gal nėra taip optimali. Pakeisim. Pakeitė plombytę, nepraėjo. Padarė tada šaknų kanalų gydymą, nepraėjo. Po šaknų kanalo gydymo pabandė jį galbūt dar atnaujinti, nepraėjo. Nu, viskas baigėsi tuo, kad tą dantį ištraukė. Tada sekantis dantis ir deja, aš matau ne vieną pacientą, kurie būtent dėl raumenyse esančių štai tokių miogelozių, trigerinių taškų, tai yra, sakykime, tų zonų, kuriuose yra perteklius tų raumens veiklos produktų, pieno rūgšties, sakykime, kurie nervinės galūnės suerzina principę, tam žmogui yra kažkoks tai skausmas, kurio jis suvokė, jis jam realus yra, tačiau jis yra ne toj vietoj ir visai ne tas skausmas. O norėjau jūsų klausti, kaip jūs atskiriate ir kada, kaip jūs darote, kad atskirtumėte šitą skausmą nuo kitų skausmų? Ar tas skausmas yra kažkoks specifinis galvos skausmas, ar yra kažkoks tai specifinis pobūdis?
to skausmo? Na, dažniausias yra tas vadinamas tension type headache, tai yra tempimo tipo galvos skausmai iš abiejų pusių, jeigu kažkas už mūsų stovėtų ir uždėtų rankas iš abiejų pusių prie smilkinių, tai tas skausmas toksai vat įtampinis jisai ir būtų, bet to galvos skausmo ar to galvos raumenų skausmo atsirandančio dėl per didelės įtampos yra įvairiausių charakteristikų ir jis gali būti, sakykim, labai dažnas yra ryte atsikeli ir jis kaip po naktinio griežimo jisai dažniausiai būna ryte. Žmogus atsikelia ir sako, žinai, man ryte žandikaulis yra surakintas visas, aš tiesiog, man sunku išsižioti, aš turiu pajudinti žandikaulį, jisai yra kaip užmigęs, kaip užtinęs kažkoks, tai na ir bet, sakau, yra eilė klausimų, kuriuos mes užduodam pacientui, bet yra ir eilė testų, tai yra tos vadinamas palpacijos, apčiopos, yra manipuliacijos, tai yra mes, sakykime, stumdome žandikulį įvairiom kryptim, naudodami įvairiaus apkrovimus, jėgas ar panašiai. Tai yra tokio paciento iš tikrųjų ištyrimas, tai jisai susideda pagrinde, yra dvi dalys, tai yra išklausyti to paciento, nes iš tiesų su patirtim, kaip žmogus įeina per duris, tu jau matai, kas pas jį yra. Keurai. Ne keurai. Čia yra didelė klaida, kai šiek tiek patirties įgyja kolegos, pradeda, taip sakant, pasikliauti savo to jausmu ir nedaro tolimesnio ištyrimo. Tai čia dėl to atsitinka labai daug klaidų. Tai todėl svarbu įvertinti pacientą, pasišnekėti su juo, išgirsti, kas jam blogai ir tada iš tikrųjų apčiupinėti jį, tai yra padaryti tas visas manipuliacijas, o instrumentiniai tyrimai, tai yra tos vadinamos apatinio žandikaulio judesių analizė ar ten magnetinio rezonanso tomografija sąnarių kompiuterių, tai jie yra labai retai reikalingi tam, kad diagnozuoti sutrikimus. Jie gal reikalingi kitiem reikalam, bet sutrikimų diagnostikai. Ar tokie pacientai turi kažkokius bendrus bruožus, amžius, lytis, kažkokie tais veiksniai, kurie, tokie žmonės, kurie būtų linkę labiau į šią problemą? Tai turbūt ta amžiaus grupė, kuri patiria tas problemas, dažniausiai patiria ir daugiau streso. Todėl, na, žinot, yra žmonių, kurie nelabai moka su to stresu susidoroti, kurių ir nervinė sistema yra šiek tiek silpnesnė. Galbūt jie iš pat namų aplinkos nėra išmokyti, kaip su stresu susidoroti, priima viską labai arti širdies. Ir iš tiesų pas juos labai dažnai tie dalykai išsivysto netgi jau jauname amžiuje. Mes matom, sakykim, jaunas moteris dažniausiai prasideda 15-16 metų brendimas, hormoniniai pokyčiai, kurie taipogi įtakoja, sakykim, raumenų veiklą ir streso perdirbimą ir tie patys hormonai, sakykim, ten turi įtaką. Iki labai aukšto amžiaus, bet principą, kaip jau išeinam į pensiją, labai reta, aš net neatsimenu, kada turėjau paskutinį pensininką, kuris turėtų šitą problemą. Ir pasekmės taip, dantų nudilimas taip, bet va, visi raumeniniai įsitempimai, sąnario skausmai ir panašiai tai yra. Tai mūsų darbas pagrindinė priežastis, ar ne, turbūt? Mūsų pensinis amžius toksai labai malonus. galbūt mūsų toksai gyvenimas, iš tikrųjų mūsų gyvenimo būdas. Mes iš tiesų labai retas iš mūsų šiai dienai sugebam padaryti taip, kad tą stresą suvaldyti, nes pokalbėje su pacientu visą laiką aš jam irgi, kai manęs klausia, nu tai o ką tu gali padaryti, sakykim, kad čia tą stresą sumažina, ašgi neatsisakysiu savo darbo. Bet, na žiūrėk, sakau, grįžęs namo, tugi gali atsisėdęs pats pasimasažuoti tos raumenis. Tai. Nes jeigu tu bėgi maratoną, tau įsitempia raumenis, ką tu darai? Nu, tu jos masažuojas. Nu, tai čia lygiai tas pats. Tu, jeigu bėgi kiekvieną naktį maratoną kramtomaisiais raumenim, nu, tai pasimasažuok jo šiek tiek, aš tau parodysiu kaip, ar ne? Antras dalykas, sakykim, jeigu mes vakare, visą vakarą praleidžiame prie planšetų, prie mobiliųjų telefonų ir panašiai, jie spinduliuoja mėlyną spindulių spektrą, kuris principe atitinka rytmečio žaros spektrui. Ir tada sekančias 3 valandas, kai atsigulėm miegoti, mes nebenueiname į gilesias miego fazes. Reiškia, principe mes naktį nepailsim.
Tai ne tik tai, kad diena mūsų yra labai pilna streso, bet mes dar naktį nepailsim, ar ne? Tai todėl, sakykime, šitas dalykas svarbus. Paskui elementarūs dalykai, kaip, aš sakau, nu va, pasižiūrėjai panoramą, tuo metu pasimasažavai raumenis. Tada padėjai viską į šalį, ar paklausiai žinių radiją. Taip, ar paklausiai žinių radiją. Pavyzdžiui. Ir tada prieš eidamas miegoti, ar tu atsiguliai, ar tai atsisėdai, užmerk akis ir duok savo nu, nors 10 minučių tokią trumpą meditaciją, permastik visą dieną, įkvėpk šviežaus oro atsidaręs langą, padaryk, kad tavo miegas būtų kuo geresnis, na ir tada mes turėsime iš tikrųjų ženkliai mažiau tų visų problemų. Bet dabar kalbėjom apie pagrindinės visas problemas, kurios kyla nuo dantų nusidėvėjimo, bet pasakojate, kaip galima padėti savo pačiam, bet kaip pats odontologas dar padeda tokiems pacientams, kurie turi dantų nusidėvėjimą, tarkim, labai ryškų. Taip. Na, iš tiesų, odontologo pati pagrindinė užduotis yra atpažinti, kad pacientas šiuo metu aktyviai šitą dalyką daro ir suvaldyti šiek tiek. Mes neatimsime iš žmogaus to stipraus dantų sukandimo, griežimo dantim, kas buvo daroma 80-ieji, 90-ieji yra būtent va tas laiko tarpas, kur buvo pacientai prišeriami, reiškia, įvairiausiais medikamentais, tam tarpe psichotropiniais medikamentais. Nes bet, tai su stresu sugalvoja. Taip, sumažinti stresu, antidepresantai, pilna savo ir panašiai. Tačiau mes žinom šiai dienai, kad tai galbūt nėra pats geriausias variantas ir vienintelė vieta, kur mes kaip odontologai paskiriam kažkokį tai medikamentą, tai yra ūmaus skausmo fazė. Kai pacientas ateina, ūmus uždegimas sanaryje, kažkoks ūmus dalykas su raumenim, kad tą skausmą užblokuoti, tai va tą žmogus turi žinoti, atsirado skausmas, jį reikia iš karto sutvarkyti taip, kad jo nebūtų, nes ilgiau užsitęsęs skausmas priveda prie skausmo chronifikacijos ir paskui su juo tvarkytis yra ženkliai sudėtingiau. Tai pirmas dalykas. Antras dalykas, odontologas gali išsiaiškinti, ar sukandimas, toks, koks yra pas pacientas sukandimas, yra vienas iš faktorių, privedančių prie tų įvairių galvos skausmų, ten žiojimosi sutrikimų, kramtimo sutrikimų, raumenų skausmų ir panašiai. Padarydamas paprasčiausią dalyką, yra tos vadinamos sukandiminės kapos, kurios Lietuvoje šiek tiek yra didžiaja dalim atveju daromos labai primityviai. Iš tiesų, kapos padarimas jisai užima labai daug laiko ir turi būti padaroma labai tiksliai, nes kapa pati iš savęs, jinai turi simuliuoti idealų sakandį. Tai jinai, jeigu daroma teisingai, yra daroma kramtimo simuliatoriuje, prieš tai yra matuojami apatinio žandikulio judesiai, tam, kad tą kramtimo simuliatorių užprogramuoti, ir jos tikslumas yra 8 mikronų tikslumų pagaminama. Ne? Mes tą sukontroliuojam, kad kiekvienas dantų kontaktas 8 mikronų tikslumų būtų, ir tada mes apgaunam sistemą. Mes įdedam plasmasės gabaliuką ant dantų, tą kapą, ir sakom, nu, mūsų tas organizmas naktį, sukandęs, pradeda jausti, kad iš visų dantų ateina vienodi signalai, vienodas apkrovimas, nėra kažkokių tai signalų, kad judinant iš šoną kažkokie tai dantys kliūtų ir staiga vien tik to pasekoje sumažėja raumenų tonusas. Sumažėjus raumenų tonusui išnyksta dalis simptomų, jeigu tai yra susijęs su dantim. Ir tai yra tas vadinamas žalesis bilietas odontologui toliau galvoti kažką tai apie dantis. Tai yra, ar daryti ortodontinę reguliaciją, tai yra, sakykime, kapomis specialiomis arba breketais pastatyti dantis į teisyklingą jų vietą dantų lanke, ar galbūt atstatyti nusidėvėjusius dantis keramikos kažkokiom tai restauracijom. Ties šita vieta galbūt norėčiau ir klausytojams tokį patarimą duoti, kad pasiteirauti savo odontologo, ką jisai žada daryti, atstatinėdamas sakandį, kokią jis patirtį ir kokią kvalifikaciją šitoje vietoje turi, nes tai turi daryti tikrai labai labai patyręs odontologas, ne vien tik tai protezavimo srity, jis turi reiškia funkcijos moksle labai daug žinoti, turi pasiklausti, su kokiu dantų techniku dirba, ar jisai iš tiesų turi tą patirtį ir tas žinias išspręsti šitą problemą. Nes tas, kas dažnai yra padaroma, sakykime, kažkoks tai ten plombų pridėjimas ar panašus dalykai, jie kartais gali turėti ir priešingą efektą. Supratau.
Tadai, mes šiandien jau turėsim baigti. Labai malonu, kad atvykote į laidą. Klausytėms dar priminsiu, kad šiandieną pas mane laidoje lankėsi odontologas, medicinos mokslų daktaras Tadas Koržinskas, taip pat jis yra estetinės rekonstrukcinės chirurgijos specialistas. Kalbėjome apie tai, kągi turi bendro dantų nusidėvėjimas ir galvos skausmas. Čia buvo laida Ateitis priklauso tiems ir aš laidos vedėjas Ignas Klėjus. Ačiū Tadai, kad atvykote į laidą. Labai malonu ir buvo labai įdomu. Man atrodo, kad galėsim kažkada tais ir pratęsti šitą temą. Dėkui. Ignai, tikiuosi, susitiksime. Ateitis priklauso tiems. Laida Ateitis priklauso tiems pristato daktaro Tado Koržinsko personalizuotos odontologijos klinika. Patirtis ir pripažinimas.